Nu, pradedant reikia 2 dienos atgal, mes tikrai nebuvom patenkinti rungtynėm, tikrai visi supratom, kad žaidėm prastai. Ir, o šiandien galiu drąsiai sakyti, kad rytas pradėjo finalą. Ir susitvarkėme su tom problemom, kurios mus labiausiai žaidė pirmose rungtynėse. Žaidėjai greit padarė išvadas, buvom kietesni su lenta, vertėm juos dažniau klysti. Susitvarkėm su Arnu, kuris yra labai svarbus žaidėjas jiems. Ir trečias kelnys, kas mus paskandino Kaune, šiandien mus labai paliftino. Buvom tam pasiruošę jų kietesniam įėjimui po didžiosios pertraukos, bet šiandien mes buvom geresni. Polime nieks nesikeičia. Pirmos rungtynės 93 taškai, antros rungtynės 94, bet šiandien matėt skirtumą gynyboje. Šiandien žaidėjai mėgavosi gynybiniais veiksmais ir didžiavosi tais 50-50 kamuoliais. Tai toks ir skirtumas. Kiek įtakos turėjo tiems visiems pasikeitimam ir toks palaikymas čia šį vakarą? Didžiulis indėlis fanų ir manau, kad galim ne tik lyginti, bet ir drąsiai sakyti, kad Jeep Arena tikrai prilygsta pačioms karščiausiams arenoms Europoje, o gal jas net ir lenkia. Tą mes šiandien jautėm patys. Kas nesutinka, tai čia ne mūsų problema. Apie individualius pasirodymus kalbant, Markusas Fosteris atrodė ėmės iniciatyvas ne kartą, ar jau jaučiat, kad įjungęs jis tą maksimalią pavarą? Manau, kad visi žaidėjai jungia maksimalią pavarą ir šiandien herojų nesinori ieškoti polime, šiandien herojų norisi ieškoti gynyboje ir jų buvo daug, sakau, pasikartosiu, nesinori čia apie polimą šnekėti. Polime mes esam tokie patys, Markusas yra toks pats ir niekas čia per daug nesikeis, bet didelis skirtumas buvo gynyboje ir visus, ką norite girdėti apie individualių žaidėjų pasirodymus, visus galiu išskirti gynyboje, drąsiai. Dar apie tos individualius pasirodymus kalbant, Tomas Lekūnas nežaidė pirmam serijos mačiui, apskritai atkrintamosiuose mažai žaidė. Kokį įspūdį jis paliko šį vakarą ir jau antram kelinį buvo išmestas į aikštelę ir atrodė visai neblogai, mano nuomonė. Tikrai taip, sutinku, labai gerą energiją įnešė ir dar geresnį kontaktą. To mes iš jo ir tikėjomės, šiek tiek pakeitėm rotacijas šiandien ir šiek tiek sutrumpinam rotacijas, įvedėm Lekūną, nes jisai tos patirties turi, jis to kontakto mėgsta žaisti to kontaktu, ko mes pirmose rungtynėse iš vis nežaidėm ir tikrai gailėjomės po pirmų rungtynių, kad mes Tomo nenaudojom. Treneri, žiūriu į protokolą, 6 žaidėjai, 2 ženkliai naudingumo balų kiekį surinkę, ar tai čia yra didžiausia komandos stiprybė tokiose serijose, tas sudėties gilumas? Manau, abi komandos to pačiu pasižymi, kad kalbant apie polimą, tuos 2 ženklius surinkt gali daug kas tiek iš mūsų, tiek iš varžovų, bet sakau, turi būti labai trumpa atmintis, rungtynės baigėsi ir bus aišku iš varžovų reakcija, tai yra svarbu, bet dar svarbiau, kokia mūsų reakcija. Mes turim irgi suprast, kad lengva nebus sekančios rungtynėse ir būti tam pasiruošę. Užsiminėte apie tą reakciją, kokios reakcijos tikitės po tokio pralaimėjimo, Žalgiris kaip patyrė? Nu, čia, manau, toksai retorinis daugiau klausimas. Šiandien mes parodėm reakciją, dabar Žalgirio eilė, bet, žinot, mes norim pasimokyti iš tų klaidų ir mes sakau, labai buvom pikti ant savęs, kaip mes pradėjom pirmas rungtynės. Čia yra finalas, čia yra rungtynės kas antrą dieną ir čia negalioja tas, kaip tu atrodėjai prieš tai rungtynėse, kaip kas žaidė, kas kokią taktiką naudojo. Čia kiekvienos rungtynės yra naujos ir kuo toliau tuo tas žaidėjų charakteris bus svarbiau negu kažkokie taktiniai pakeitimai. Norėjau klausyti, kaip per tą trumpą laiką, jis prieš tai minėjot, kad komanda dar nestartavo finale, kaip per tas kelias dienas reikia komandą privesti prie tokio pasirodymo ir prie tokio užsivedimo? Žaidėjai pamatė save per video, kaip silpnai atrodė. Pradėkim nuo to, kiek mes tų dalykų nepadarėm, kuriuos privalom padaryti. Ir tikrai žaidėjai padarė didelį darbą
pakeistami tą patį požiūrį į kiekvieną atšokusį kamuolį, kiekvieną kontaktą, kurį reikia sugerti, kiekvieną kontaktą, kurį reikia inicijuoti. Tai rodo tą žaidėjų charakterį ir sakau, čia jis kuo toliau šitoj serijoje, to jisai ryškės labiau. Ir nes pirmose rungtynėse mes buvom tokie, keli buvo epizodai, kai kažkas nepavyko polime ir gavosi toksai lūžis rungtynių ir mes kažkur sulūžom per greit, per kelias minutės. Šiandien žinojom, kad tokių momentų gali atsitikti, bet šiandien išlikome kartu, tai toks ir paprasčiausias skirtumas. Labai puikiai rungtynės įsilėjo Čaime Čenikė, 6 greiti taškai. Apskritai atrodo, kad Žalgiris jo ieško, puldami, turi įstaikinęs nugaros, bet palyme kelia daug grėsmės, gal galit papasakot, kiek kenčiant su jo gynybui ir bet kiek jis liftina jūs palyme. Žinot, po pirmų rungtynių iškart taip atrodė, kad Chaime tikrai daug prasileido, bet peržiūrius video taip nebuvo. Jisai teisingai tą, ką mes iš jo reikalavom, tą jis padarė. Biški daugiau gal užlipo ant mūsų gynėjų ir ant mūsų veiksmų komandinių pirmose fazėse. Jeigu kalba eina apie pick and rollą, kaip mes pirmoji fazėje viską atidavinėjom. Ir tada, aišku, plika akim žiūrint, viskas krenta ant didelio pečių. Bet taip, kaip mes tuos paprasčiausius išsidėstimus padarom, tai yra labai buvo neteisingi ir labai žaidėm po vieną. Tai ir tada tas pats ir kamuolys atkovotas dažniausiai krenta ant didelio pečių, nors mažiukai nieko neatsitveria ir mažiukai neinicijuoja kontakto. Tai daugiau čia buvo, kas liečia Chaime, daugiau buvo ant mažiukų. Ir mažiukai šiandien tikrai padarė didelį darbą, jie inicijavo kontaktą ir link Chaimės prieiti nebuvo taip lengva. Treneri, dar kalbant apie gynybą, truputį prieš ką nesigavo šiandien gintis, tai yra prieš Taylorą ir Lekavičių, prieš jų gynėjus. Tai ką galbūt galėtumėte pakeisti kitas rungtynėse, kad, sakykime, ir jie šiek tiek būtų pristabdyti? Tai yra geri žaidėjai, pradėkim nuo to. Taip nebus, kad visus mes sustabdysim, bet akcentas be abejo yra tiek ant Tayloro, tiek ant Lekavičiaus skirtingas. Vienas geresnį metimą turi, kitas geresnį prasiveržimą turi ir tuos, kaip pasakytas, tas reakcijas su taktika mes bandom daryti. Vieną kartą pavyksta, vieną kartą ne. Šiandien tikrai jie gavo per daug kažkur erdvės, bet tas pats Tayloras iš kitos pusės susimėtė ir daug sunkių metimų. Ilgai iškabojęs ore, tą mes turim žiūrėti ir stengtis ištaisyti. Šiandien trečiame kelinėje, kai paprašėte peržiūros, Markusas Fosteris labai akivaizdžiai priejo prie Žalgirio komandos pasitarimo. Tai ar papasakojo, ką tarėsi Kazys su krepšininkais ir ką apie tai galvojate jūs? Tai yra emocijos. Jos puošia kiekvieną areną, kiekvieną aikštelę. Ir aš už jas tiek iš varžovų, kad jos būtų, tiek iš mūsų komandos, kad jos būtų. Tebūnie tos arenos pilnos vien dėl tų emocijų, nes jos dabar kaista ir manau, arenos dar bus pilnesnės. Kalbant apie emocijas, pasimojavot ir su Kavanau ir reagavot karštai prieš Ulanovo švilpimas pražangas ir rodė tą flopinimą vadinamai. Ar, sakykime, kažkiek jaučiat, kad per daug pigiai atiduodamas tas pražangas yra prieš kai kurios situacijas ir prieš kai kurios žaidėjus? Nenoriu komentuoti teisėjų, manau, kai turime Eurolygos teisėjus, nėra ką komentuoti. Jie dirba savo darbą, mes dirbam savo darbą, emocijos išsprūsta kažkur. Mes treneriai norim maksimumo, mes treneriai norim vienodos linijos, tą patį ir varžovų treneriai daro. Ir tai yra darbo dalis, neatsiejama. Ir norisi tuo emocijų rodyti visą laiką mažiau, daugiau susitelkti į taktiką, į komandos valdymą. Bet, žinot, aš skaitau vis tiek dar jaunas treneris esu, tas emocijas nėra taip lengva suvaldyti. Ir, žinot, jeigu varžovas darys treštoką, jisai sulauks atsako visą laiką, ypač Jeep arenoje. Kai Markas Foster išmet iš rungtynių, kažką vienas kitam dar pasakė ir pasiekė, kad kas ten buvo kažkoks pažadas ar užtvirtino gimtadieninį sveikinimą? Tiesiog pasveikinau su gimtadieniu ir tai jam puiki dovana, džiaugiuosi, kad jam nesugadinom gimtadienio ir tiek. Bet kaip sakiau, trumpa turi būti atmintis, šiek tiek pasidžiaugsim ir ruošime sekančiam rungtynėm.
Roland Schmidt šį sezoną labai daug keičiantis faktorių Žalgiriui, bet šiandien minus 5 naudingumo balai. Kaip pavyko jį išjungti ir kiek tai buvo svarbu? Turėjom vieną idėją, treneris Džordžas pateikė ir, ir ją pavyko įgyvendinti, bet naujos rungtynės bus antradienį. Vėl ieškosim tų idėjų, tai yra geras žaidėjas, yra labai sunku atstabdyti, turi visą, arsenalą tiek ant low posto, tiek su išplėtimo aikštelės, tiek su fiziškumu, tai žaidėjas, kurį sunku stabdyti ir naivu būtų tikėtis, kad jis taip atrodys visas rungtynės. Tiek Rolandas, tiek Ignas irgi tokie priblėsė šitos atkrintamosiose yra, kiek tai irgi yra jūsų nuopelnas, ar kiek matot, kad jie irgi tokie yra pasėdę šitom jau užsitęsusiam sezone? Manau, čia yra finalas ir apie pasėdimus žaidėjų neturėtų būti šneka, čia yra adrenalinas, čia yra emocijos ir visi eina iš paskutinių, nėra čia kažkokių smulkių traumelių, nėra kažkokių man forma, man ne forma, visi turi, ką paruošėm per visą sezoną, tą turim. Žaidėjas, nenustepkit, kad vienas sublizgėjas pirmos rungtynėse bus nulinis kitose, tai būna tie swingai tokie vyksta, kai vyksta kas antrą dieną rungtynės ir to bus, bet čia žaidžia komanda prieš komandą ir noris akcentuotai. Treneris, suprantu, kad į finalą, kaip ir kiekvienas rungtynės, net laimėti, tikslas yra laimėti, bet kiek tokia triuškinanti pergalė leidžia jums pajusti kraujo kvapą, kad jūs galite apginti titulą prieš Eurolygos klubų? Mes žinom, kad galime, mes tą titulą ir bandom ginti. Turim tą irgi spaudimą apginti titulą, bet pasikartosiu, Žalgiris turi 5 kart daug didesnį spaudimą ir jie turi su to gyventi. Ir tikrai jie dės viską sekančius rungtynės ant stalo, ką tik turi, ir turim būti tam pasiruošę mentaliai. O titulą sunkiau buvo iškovoti ar jį ginti? Be abejonės ginti. Ir kaip kolega minėjo interviu, tai ir negali būti didesnės motivacijos kaip titulą apginti, nes titulą iškovoti yra viena. Bet titulą apginti ir įrodyti yra dar didesnė motivacija, nes visi žino aplinkui, kad tai yra padaryti sunkiau. Sveikinu rytą su pergale. Jie šiandien buvo geresni, daug geresni. Rodė didesnį kontaktą. Labiau sureagavo į pralaimėjimą. Mes gal šiek tiek atsipalaidavom. Po keletos gerų rungtynių galvom, kad jau viskas bus kaip buvę, o viską reikia pradėti iš naujo. Serijoje vienas serija kelias į Kauną, kitose rungtynėse busim geresni ir stengsimės laimėti. Pirmose rungtynėse didelis rezultatyvumas šį vakar irgi. Rytas laimėjo puolimu. Kaip galvojat, kur didžiausios tos problemos jūsų gynimai? Gynyba, tiek komandinė, tiek individuali. Labai daug nesusikalbėjimo, labai daug pigių situacijų, kurių kartais net negali pavadinti kažkokią gynybinę taktiką. Ir koncentracija, kaip sakant, niekad nepanikuot, išlikti komandą, žiūrėti vienas į kitą, nei žiūrovus, šito nebuvo. Pirmose rungtynėse patys sumėtėt daug taškų, ten ir Butkevičius pelnė virš 20, bet šiandien atrodo neatsirado, kas kompensuotų tuos taškus. Puolime turbūt tik vienas Tayloras blizgėjo kiek labiau. Teisybės dėlį reikia paminėti, kad šiandien blogiau puolėm, kamuolys judėjo prasčiau, susikūrėm žymiai prastesnės situacijas. Toks vaizdas, kad Kaune dar galėjom daugiau taškų įmest, nes buvo labai daug situacijų, šiandien tų situacijų buvo mažiau. Ir kažkiek tai ryto gynybos nuopelnas, kažkiek ir mūsų blogas išpildymas. Akivaizdžiai prikimės esat, kiek sunku buvo sauklinti, nesusikalbėti per visą šitą triukšmą? Na, jau pakimės esu apie savaitę, taip kad niekam neįdomu, reikia kažkaip. Suprantu, kad apie individualius žaidėjus nenorit kalbėti, bet kai geriausias žaidėjas nepasirodo krintamosiose varžybose, natūraliai kyla klausimas, kur yra Ignas Brazdeikis. Nenoriu apie žaidėjus kalbėti, bet be abejo, lyderiai turi daugiau pasitempti. Antrajame kelnie po Fasterio dėjimo turėt priekaištus sekretariatui, jie neišgirdo, kad norėtų Ignas pertraukėlės, tiesa tenai? Taip, pertraukėlę davė, bet jau tiesiog nebuvo fokusė, žiūrėjau kažkur.
mėgavus dėjimu, nežiūrėjau į suolą. Trečio kelinio vidury buvo minus 7, Zia Tayloras tuomet atsisėdo ant suolo ir tuomet rytas perėmė, atrodo, iniciatyvą savo rankas. Ar toje vietoje matot lūžį šiuose rungtynėse? Taip, rezultatas mažėjo, vienu metu buvom sumažinti 4. Su treneriu štabu diskutavom, ar palikti tą patį 5, ar pradėti keitimus. Pradėjom keitimus ir gal šiek tiek per anksti. Ir rytas pagavo bangą ir nuo to prasidėjo persilūžimas. Ar nebuvo pačiam keista, kad galbūt komanda kažkiek nuleido rankas per anksti, kai tas persvarą pradėjo didėti ir visiškai paleido tas vadžias? Buvo labai keista, mes šiandien buvom bloga komanda. Skaudus labai pralaimėjimas, didžiulis skirtumas. Ko reikia gal, kad Žalgiris nesulūžtų po tokių rungtynių? A, čia koks skirtumas, ar tu pralaimėsi 30, ar 10, ar 2. Pralaimėjimas yra pralaimėjimo. Jau ketvirto kelnio turbūt vidury buvo aišku, kad pralaimėsim, taip kad play-offose laimėk vienu tašku ir pralaimėk tas pats, žiūrėkit, kaip buvo su Jonu. Dar daugiau gal užgaus ambicijas, pažiūrėsim. Arnas Butkevičius MVP lygis uždė pirmą maršą, šiandien 0 taškų, čia kažkoks geras ryto gynybos darbas? Na, grįžau į savo salę, gal kažkoks psichologinis faktorius. Antradienį serija sugrįš į Kauną. Kokie dabar taip iškart pasibaigus šitoms rungtynėms, kokios pirmos mintys, ką reikės taisyti galvojant apie tas rungtynės? Vis dar nerimina kiekis tokių, sakykime taip, mentalinių klaidų. Jų darom labai daug ir jų norėtųsi išvengti.